einam per Raudonąją jūrą, nes laivas neplaukia, laivas eina per jūrą. Būtų gerai, kad mes vieną grupę sudarytumėm. Kokia bebūtų kultūra, vienas dalykas yra bendras, miestas tikrai kaimas gerai. Miestas tikras, tai kažką bendra visos Yeah, you can find some. Yes, they are in the center, so it's easy to find. Yeah. Going to the lunch here, and after that, because this is the program. When I took it from the Mano, aha, ačiū. Okay, good. Understand a bit. Most of them understand English. Okay, so perfect. I want now to introduce myself again and tell them that I'm Christian. So if they want to ask any questions, religious ones, I can answer. I'm Catholic. Yes, I'm Catholic. Roman Catholic. We call it here in Jordan Latin Catholic, which is the same. Yes, Franciscan. It's part of the Roman Catholic Church. So we are the same. From Zarqa. City is north of Amman, close to Amman. Anjala, yes. Yes, perfect, yes. I multiple times went there and we... I'm from Jordan. That's a good question. Okay. Some people think that because we are Christians, we are not from this place. We are actually one of the oldest Christians in the world. Our roots is very old in this country. We are the ones that say survived the Islamic, for example, expansion. Okay? And we stayed here. Asmenybė. Mūsų agentūra paskyrė jį mums specialiai, nes mūsų biuras yra Piligrimė ministrė. Žinau, kad mes esam katalikai ir jis surado labai mažoj bendruomeniai Jordanijos, būtent krikščionį, ir ne tik šiaip sau krikščionį, nes tokia didesnė krikščionių bendruomenė Jordanijoje yra, pavyzdžiui, graikų kilmės ortodoksai ar katalikai, nes vėlgi jie dažniausiai būna tos graikiškos bendruomenės gyvenančios
Jordanijoj, jinai gali būti karta iš kartos, nuo senų laikų yra tikrai nemažas. Ir mes visi šiaurėje Madavoj, tai didžiulė graikų ortodoksų bažnyčia ir bendruomenė. Bet jisai yra dar biškį šiauriau už Amano, Zarka, iš tokio miestelio. Ir jis yra tiesiog jordanietis, arabas ir netgi katalikas. Tai ten šiaurėje yra viena tokia misija už Amano Andžerą, kur mes turėsim mišias ir ten toje misijoje kunigų dirba vienas iš pirmų Amerikos misionierius. Bet va, šitie, sakykime, arabai krikščionys iš tiesų yra patys seniausi pasaulyje krikščionys, kurie atsilaikė, sakykime, nuo pirmųjų apaštalų laikų, sakykime, vietiniai, kai priėmė krikščionybę, tai krikščionybė buvo visur, ir Egipte, ir Palestinoje čia, ir visoje buvusioje Romos imperijoje. Paskui ateina islamas, 7 amžiaus, ir visas tas krikščioniškas Viduržemio jūros pakrantės žemes okupuoja. Esame Akaboje, pačioje seniausioje krikščionių bažnyčioje. Galim bandyti panoramą padaryti. Filmuoju, reikia. Filmuoju. Pabandysiu. Dėkojame tau už naują dieną, dėkojame tau už gyvenimą, dėkojame tau už šią žemę, už šio miesto žmonės. Ir meldžiam viešpatie palaimink mus ir šį miestą, ir šio miesto krikščionis, ir žydus, ir arabus, visus čia gyvenančius palaimink viešpatie savo šventąją dvasią, suteik mums savo gyvybės, duok mums viešpatie girdėti tavo balsą, tavo žodį, duok mums matyti tavo darbus, tavo meilės šviesoj, apšviesk mūsų protus ir širdis, atnaujink mūsų proto dvasioje, pripildyk mus viešpatie tavo pažinimu, pripildyk mus meilę tau, tavo tautai, visam tam, ką tu myli, visam tam, ką palikai buvime. Visą te šlovina tave viešpatie, taip kaip tu esi to vertas. Tau garbė ir šlovė per amžius. Amen. Štai mes maudomės Raudonojoje jūroje. Pasirodo, čia negalima su maudimukais, o reikia tik tai su drabužiais. Nu kaip jis neskubins. Nu jam pinigai? Pagal tai vaikas apie mums taip atrodo. Čia prašau, kiek jis uždirbs. Visam mėnesiui gali mažą. Jolanta, tai tikras, sakyk, čia fotoreporterė. Tikrai. Ir čia mes plauksime žiūrėti koralų per šitą stiklą.
Va tankas. Yeah, that's it. Ai, čia tankas ar kokia talpa? Now this tank, King Hussein sink it down in the sea to let the coral grow on it, and it became like a tourist attraction site. And as you can see, the coral on it is tall because coral grow taller on metal objects or on metal because it absorbs the minerals from it. The military tank that we previously saw participated in a battle 1968 here in Jordan. 68 tas tankas jisai dalyvavo kare. Čia Yeah, this is it. It's a real battle tank. Čia realus tankas. Jie atvežė paskandino. Jo, tam turi Čia duoda paraiškai. O tai pagaudžiu jas būtų, ne? Kas mažas. Čia tas pats. يقولوا معنا ما فيش. يقولوا معنا ما فيش. Raudonos sakė žemės aplinkui esančios. Tai va čia tie plūdurai. Now we reached a very deep spot. It's like 20 meters down. And there, in green, that green means there. Karalius Huseinas čia gyvena. When you look at this side, you will see those big buildings. Those are 5 hotels, 5-star hotels. Yeah. When you look at this flag there, can you see it? This is not the Jordanian flag. Did you notice that? It doesn't have a star in the middle of the big triangle over there. This is actually the Great Arab Revolt flag. In the past, before the Hashemid, King Abdullah family, it's a royal family, ruled here. Before that, Ottomans were ruling the whole Arabian countries. Čia pusė žuvis, kuri menki. Kuri menki, kuri žuvis. Nusitoj ir toj pusėj. Aš nenoriu prisišnekėti, bet man panašu, kad kaltinasi kažkas panašiai kaip lietuvių, todėl aš sakau, Vienu žodžiu, sveiki atvykę į Matricą.
mūsų gidas žino, kad mes šiaip taip vakar likom į Sinajaus kalną. Jie praėjo gerą, sakant, universitetą 40 metų, užaugo nauja karta su nauja patirtim. Ir kokie jie atėjo į Egiptą ir kokie jie išėjo, ko gero buvo skirtumas. Ir mes turim tokį įdomų liudijimą Apaštalų darbuose apie Mozę, kurio nerasime kitose žydų raštuose, nes žydams paskui po tos verčijos buvo nelygis kažką pozityvaus kalbėti apie Egiptą. Ir tarsi Biblijoje visą laiką asociacija Egiptas blogis toks. Vergyje, neteisybė, stabmeldystė, pagonybė, ten visa kita. Bet iš žodinės tradicijos, kurią randame čia Apaštalų darbuose, Stepono lūpose, aš noriu paskaityti jums šito Apaštalų darbų 7 skyrius. Gerai, nuo 17 eilutės 7 skyrius. Artinantis metui pažado, kurį Dievas buvo davęs Abraomui, tauta išaugo ir įsiplėtė Egipte, kol Egipte ėmė viešpatauti kitas karalius, kuris nieko nežinojo apie Juozapą. Jis ėmė klastingai elgtis su mūsų tauta, versdamas mūsų protėvius išmesti savo kūdikius, kad jie neliktų gyvi. Tuo metu gimė Mozė, kuris buvo mielas Dievui. Jis išbuvo 3 mėnesius savo tėvo namuose, o kai buvo išmestas, jį pasiėmė auginti faraono duktė ir įsūnijo. Mozė buvo išmokytas visos Egipto išminties ir tapo galingas žodžiais ir darbais. Leidžiasi formuojamas.